šio vakaro dalį pradės Zitos Bružaitės retro koncertas fortepijonui ir styginiams, sukurtas 2005 metais. Ir šį kūrinį skambins pianistas Davidas Francisco Salinas Andrade iš Kosta Rikos. Šis pianistas pernai laimėjo Grand Prix jau daugelį metų rengiamo tarptautinio šiuolaikinės fortepijoninės muzikos konkurso, šventinio šimtmečio muzika šis konkursas vadinasi. Ir šio konkurso dėka tiesiami tiltai tarp Lietuvos ir Kosta Rikos. Ir iš tiesų Kosta Rikoje jau per tą laiką yra nuskambėję daugelį lietuvių kompozitorių kūriniai. Tai ne tik Zitos Bružaitės, bet ir Juliaus Andrejevo, Arvido Malcio ir daugelio kitų. Ir būtent su šiuo kūriniu Zitos Bružaitės retro koncertu pianistas pernai laimėjo premiją. Šis pianistas mokosi savo gimtinėje nacionalinėme universitete. Ir dabar išgirsime būtent tą jau sėkmę lėmusių kūrinį, taigi Zitos Bružaitės retro koncertas. Skambina Davidas Francisco Salinas Andrade, griežia Lietuvos muzikos ir teatro akademijos simfoninis orkestras, diriguoja Martynas Staškus. Thank you.
Thank you.